čia yra apskritimas. Atitikimas. Apskritimas. O čia čia. Čia yra trikampis. O čia čia. Čia yra vienetas. O čia čia. Čia yra dvejetas. O čia čia. Čia yra kvadratas. O čia. Čia yra stačiakampis. Šitas. Dabar pasakysim. Trikampis. Apskritimas. Kvadratas. Mama, ne, šitas. Ir stačiakampis. Aš šitoje čia parodyti. Trikampis. Čia trikampis. Čia yra vienas. Čia yra apskritimas. Čia yra du. Čia yra kvadratas. Čia yra stačiakampis. Čia yra.